Tai sveiki visi, čia aš Gustas ir šiandien aš filmuosiu Minecraft'o video 9 epizodą vieno bloko survival. Taigi, kaip pamenate, jau filmavome daug epizodų, filmavome 8, 7, 6, 5, 4, 3 ir taip toliau. Ir jeigu jūs jų nematėte ir nenorite pražiopsoti kitų, iš karto pasakysim, kad tiesiog subscribintumėt mūsų kanalą ir jeigu norit daugiau visokių įvairių video, tiesiog palaikinkit. Gerai, taigi pradėkim. Jeigu matėte 8 epizodą, jeigu nematėte, būtinai peržiūrėkite, bet jeigu matėte, tai mes nuo 8 padarėm daug progreso. Kaip matote, aš dabar turiu visiškai nesulaužytus ginklus. Nu, kaip čia, dalykus. Nu, jo. Tai aš, mes gavom labai daug deimantų, labai daug maininome. Tai yra mano draugas daug maininome, nes kaip matot. Tai žodžiu, jis rado daug deimantų. Pala, kiek tu radai? Jo, tu radai tiek daug, kad galėjau aš pasigaminti deimantinį tą, kaip tą gardą, pikeksą, tai jo, pikeksą ir tą kirvuką ir dar tu pats kažką tai ten pasigaminti, ne? Čia buvo karas, aš prisadinau bambuką, būtų gražiau, nebūtume, va taip, tokie. Jo, ir dar, pasižiūrėkit, mes norim jums kai ką parodyti. Jo, atsirado labai daug golemai. Ateik. Persistengiau su... Ir pasižiūrėkit dabar. Jo, mes gavom daug vilžerių. Ir pasižiūrėkit, ką jis pardavinėja. Už 12 emeraldų. Jūs galite tokį patikėti dalyką. Ir per šį video mes gydysim zombi vilžerių. Tai aš dabar, jūs matėte mano inventorį, kurį aš dabar turiu. Padėk tu bloką. Jo, dabar... Dabar metas taip padaryti. O, dar ne metas. Jo, o tu gali gal mano elytrą mendingu uždėti, kad aš esu nulinio lygio, nes aš buvau vyras. Jo, aš įdėjau mending. Tai jo. Mending knygo apskritai yra. Tai va. Gali uždėti ant mano elytros, kad aš neturi levelio. Va. Tai buvo. Ir va. Jie turi pažiūrėti. Ir aš pasakiau tokį dalyką, kur būtų greičiau mums žaustų kviečiai, galėtume maitinti mūsų gyvūnus ir villagerus. Ir kažkoks buvo karas čia pas mus, jis buvo sudėgę namas, bet vos geros atsistatymus su paskutiniais resursais. Buvo žiauro. Čia buvo karas, tai aš susodinau bambukų, kad nepataiktų žal į mūsų namą. Jie pasistatėm dar didesnę pečių mokų fermą, kad mums reikiau duotų daiktus, kad galėtume vaidinti. Jo, ir dabar mes jaučiu biškį tiesiog paskui aš padėjau naują takelį, kuris veda į mūsų naują įsiaskumą. Jo, dabar pasiklausykit biškį, tu to ką jis sako, aš tiesiog paskraidysiu. Tai kalbėk tu. Ne, kalba, tai jo, čia nesilnė aš jį pasačiau, tai... Iškiai užtrukau, jo čia buvo istorija, tai buvo atsiradę tų kiekstai, bet galiomai biški. Ką tu žiūri mane? Kas aš? Jie šovė į bambukus ir taip ėjo labai stipriai ugnis ir užsidegė mūsų namai, aš žiniašiau kaip yra viską gesinam ir aš kirsamas paskui blokus, daug atytą. Dvi katytės, aš jas prisiaukinu, tai trečia atsirado. Jo, bet buvo žiūrį hard prisiaukinti jas, ne? Jo, ir pasigaminu dar tris lietumą kritimo paučianus. Jo, tai krisime iš dangaus ir mes baigiam šitą šūdą. Enchanting table. Pagaliau. Jo, ir jeigu dar matot, aš enchantinus ir gavau labai gerus enchantus. Nes buvau, turėjau daug levelio, bet sad, nebeturiu. Jau, turėjau šiam tankui dabar tik 15. Jo, taigi, kaip matote, šernis if unbreaking 3, knockback ir sweeping edge 3, čia yra žiūri gerai. Man kirvuko normaliai, ant pikekso FST 3 unbreaking 3, o šit čia FST if unbreaking ir silk touch.
Nelabai. Apie metą tai padaryti. Alio, jūs galiomai gal pasitraukit, nes bijau, matau, daugys to kaimėti. Aš apsaugosiu, jie einu, paimsiu bloku. Visi žiūrėjau. Jie dar gavom čiurkirą dėžių. Aš jį padarysiu, kad bau, gerą dalyką gavai bus. O kas tu norėjai? Ejo, kad tas nepabėgtų zombiaks. Jis tai bus kažkada normalus, aš nežinau kada, bet reikės palaukti. Jo, per šitą video tikrai jau bus. Aš dabar biškį pakirsiu dėl, kas tu čia jau per daug esi priskirtas. Jį mes tada daržą nuims. Jo, aš dar gavau dar vieną taidantą. Jie bando visi tą zombių dužo zombi. Amy. Jie visur blokus. Atstatyk tos golemus, kurimi. Jie dar gavau vieną taidantą. Jos lovumas, jis mygimas, nuvernų šeipimas, jo lovumas, jis. Tai aš įsienčiantinu iš, nu, galvo nuojo įsienčiantinu. Teko biškį padirbėti, atsitraukiu tokius įsienčiantus. Ir kas dabar, reikia laukti, tas nesimarmaus. Aš buvau jau uždaužę. Kas, vos nepabėgo? Jo. Atsiek. Neklausk, aš čia statu. Ir aš gau labai gerą arklį, kuris nėra labai greitas, bet jis turi labai daug širdučių, labai daug. Aš jį užrakinau namuos, vertingas. Oi. Čia yra dievų kiaušinis, tai aš gavau. O, reikia. Visai, ne, visai. Nu, dar įvirs greičio, aš jau tada daržą nuimti. Čia, žinok, ilgai, kol jis pavirs. Kad ir atėjo tos su lavom, nežinau kaip jį pavadinti. Kas tuos? Tas su lavom, kur pardavinys, ten stogas tiek. Bet aš visi, aš jau nužudžiau dėl lavom. Titai, padėk. Kas? Gestas. Gestas. Holy shit. Apie kokį mes karą kalbą. Aš negaliu jo pasiekti. O ne, aš tuoj mirsiu, ne. Eina, aš paimsiu sveliu baskus. Tu svarbiausias į bambukus nešautas. Jau, keturis jį gali šaudyti. Strėlės, kur mūsų visos strėlės, mes jų turėjom daug. Aš tuoj nusnaipins. Sunkia strėlė. Užteks jam. Ai, pėsimkite. Jas! Tavo viskas, jie tinkia sutvarkyti vėl. Fermas tos mums čia nereikia. Ir gestas jau žino, ką daryti, aš vieną dirbą paimsiu. Ai, mes jo dar turim, aš jį paimam, jo dar turim. Šeši, vau. Tik gestai, mano užknisą, ne. O man jau treti, man jau nebėjo, man tiesiog jau baisus, nes man jau nebe pirmą kartą jie čia atsirandiniai. Tikiu dar kai žalies. Gresą paimti pasaulį, ta. Ką numatome su, kad aš ką tu šitą pasaulį. Ir tu savo aš vėl galvau, kad gestas. Ir daug, ir nepareiškit tokių įdomų epizodų. Jo. Čia daug veiksmų, žinokit, daug veiksmų. A! Aš tiesiog nebaigdžiu. Man mažai laikų. Aš kreipiau, žinai, vienam. Vienai kratai. Bus tai. Ką? Vienai kratai. O tu nematai, kur aš esu? Čia. O? Jis man tiesiog buvo atėjimai. Nu, dar karvės duokit man maisto. Tiesiog aš esu žvyro, kuris man visok daug maisto. Kodėl tu nepaėmėj, kas yra česti? Nes man fulantas. Ja, išsigydė. Ir gal aš išgydžiu, o ne išsigydė. Jo, mes išbuvo karvės labai didelis, mes dam du totemus. Ir tam, šiaip reikėtų dar tokį nykinėščio. Jo, bet tai, tu tai. Tu gali jau ten, kur tas knygnešys yra pas mums, tu jau gali tą dalyką išgriauti, dėl kad, žinai, jis jau panaudotas. Jo, aš buvau. Ne, aš nebuvau. Aš dabar jam pagaminsiu naują stalą. O kam naują? Dirbti jisai turi, suprantat, čia brafai pas mes gyvenu. O kam tu naują gamini? Tik atskirtus enčiantus mums duoti, tai numai neturiu žinu, matom. Tik po tokių geresnių, skos dar. Pagaminau.
Dabar tegau įsivaizdavo tam savo draugus, bet kol kas dar nevaro reikės padaryti, kad įsivarytų. Aš galvau, kad čia skeletonas su deimantiniais šarvais, aš toksai galvoju, nu viskas. O, kai ne. Tai jis čia gau, o žinai, va, deimantai. Žinai, kad būtų gerai, kad jis čia sėdėtų visą laiką. Tai žinai, čia būtų prekeivis. Pardavinėtų. Bet dabar reikia kažkaip jo neišleisti. Lama tu traukiu storo bulvę. Esi. Ne. Kodėl aš neįsigalėjau laisvai pabėgti? Tikras, tai aš su juos įrakinau. Dabar jis dirbs. Tai gerai, būsiu draugai. Dirk. Nu. Kaip pigiai. Ne. Gerai, sudaužysiu. O ne, aš tikai nebeturiu to. Gustai, vos neiškrito šitas stalas su ten padėtam bloku. Ar neiškrito tas stalas? Ai. Okei. Su, ateik, padėk. Ko tu čia linksi man galvą to? Tai tada čia kol kas padėksiu. Nu, eik dirb. Nu. Gerai dabar. Dabar, jo, gerai dabar. Pasvilėti aš negaliu. Dabar vėl 2 valandas bandysiu aš su juo susitarti, kas man buvo tokio gero. Plėšimas. Ką? Plėšimas už vieną emeraldą. O, jį. Plėšimas. Tai ai, atsus lietuviškai pistaras. Jo, tai jo. Tai tas nepatiniai tik pas jį kanalą. O, Jėzus, koks tu lievas. Nesustumdik čia. Atmink, reikia jam pasistumdyti. O Jėzus, koks tu lievas, aš negaliu. Man jai dabar dar vieno mending man nereikia. Tu mending gavai? Nu ne. Ai, aš galvojau, kad nesusakai, man nereikia dar vieno mending. Ir jūs čia užsidarykit, papūkit, ačiū. Man su Elytra patinka todėl, kad tu grinai paaiškiai, jeigu mane kas nors nustumtų ten į apačią, tai aš tiesiog su... Firework vis, tiesiog iškirčiau ten į viršų, toksai, ui, ojetus, gal čia. Ateik čia, jisai bus prekybininkas Antanas. Prekybininkas Antanas. Jisai ugnies išraiška, Fire Aspect 2. Va, kam aš taip patariau, nežinau. Čia bus prekybininkas. Fire Aspect? Ne, neapsimoka. Neapsimoka. Tai toks man kėra štinga čia, kas jo stalo. Tau kavukariai? Drop, please. Na palauk, man pačiam reikia, aš tau tuoj atnešiu, okei? Taip, tu, turim tą nuosą. Nes pasikai, o kodėl pats jis tokia didelė nuosas? Nežinau. Jis yra villageris. Taip. Arba jos mėginis tokia pat didumą kaip jo nuosas. Bet šiaip turėjo pavadinti atvirkštį, todėl kad villageris, tai nežinau šiaip. Dirk. Begalybė. Už vieną. Už ką vieną? Man emeraldą... Aš už 18. Man tai už vieną emeraldą. Jis žiūri, tai gal paliekam jį? Už vieną emeraldą! Jo, aš turiu lietuną, kur užsidenkat strėlė gale 3, nesulažumumas 3. Man imti šio tą begalybę. Tai pasiimk, nes už vieną, tai aš sumoku. Bet šiaip tai gali neimk, bendrai gal neimk. Nes tai todėl, kad mes turim tik į villagerį, kuris pardaviniai tuos strėlės. Ar ir strėlės? Jo, šiaip nereikia. Mes jau villagerį strėlės pardaviniai. Dirk! Jis jokių knygų nenori. Jis nemato, neįgi nežas man knygų pardaviniai gerų. Jis atėm, kai baiginėjus gerot, jis pradės stumdyti. Kai pradės to gerot, tai nesistumdo. Jis su mano bobu, aš negaliu. Nu kaip... Ojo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 j
greitai susitvarkau. Iš viso. Gal tai bus blogai. Labai. Nu, duok kažką. Okay, sėkmė. Sėkmė 3.
Jo, už 16. Neapsimok, neim. O, aš turėjau kirvį, bet šis tiek su rankomis galvom. Nu, greitas, o ja, mes, nu, man nereikia. Čia nėra, nėra. Nu, ką dabar? Aš noriu slime bloku biški paimti. Baliai kalendai, supratau. Čia mes bandysim gal pasidaryti ledą. Ai, bendrai. Ne, tai vaikyti, nes jis man jau atsibodo, aš man. Ja, o, mes gunpowder turim. Liek. Ką? Ne, aš dabar noriu padaryti, kad, nu, nenorėčiau, kad būtų ledo takas, va ten, va taip, iki čia ir būtų nauja sala. Mes galėtume, va ten, būtų dvi salos ir dabar aš atnaujinsiu žemėl. Vienas, du, tai. Atsinaujinu žemėl, pas žymiai geriau atsivaizdžiu. Mes gunpowderių neturim? Nebeturim. Ką tu jau visą šią perverkus ištaškį? Ne. Ne, aš turiu, mes turim 15 sugar cane, tai žinai. Tai yra iš mob grinderio, mes turim vienas blokų mob grinderį. Tai aš mums pasakyti mob grinderį. Ir hebra. Aš turiu 15 lapų. Oli. Manau gal iš dirbto galim statyti. Aš negi neįsivaizduoju, iš ko galim statyti. Ai, kad man smagu skraidyti. Sugalvojau. Iš neterito galim statyti, tai mes galim eiti pragaro. Aš čia nusileidau pas gyvenus. O? Aš jau neterito parinkti kabalsto to bloko. Aš miriau. Bra, ai. Va. Gali išgirsti tą bloką pas villagerius. Tai nepasitą nukrito. Ant jo starbastolio. Aš žinau, aš sakau, tik aš pas villagerius ten atsimoninau. Bet ten jau gerai paimsiu. Nu va, per tai yra pabėga, ką jūs įbėgme buvo atėlėsnė. Ne, aš praradau savo kardą. Dabar įmėgoti. Ne, įmėgoti. Nu, pala, o tu nepaėmėj mano kardą? Ai. Aš turiu, pala, ne šitas, atiduok. Ne, čia mano. Ai, ne, okei, mano buvo sweeping edge. Atsargiai. Tai tau nereikia kardą? Nu, tai reikia, aš zombiaką nukirnu. Tai dabar, eina šiandien zerutą pakast. Gal į nederį, o ne į nederitą. Tu šiaip į nederį, nederitą neįmanoma nueiti šiaip. Aš pos nepamiršau šulkį ir dėžę paimti. Tai aš einu tau padėsiu, okei? Jo. Bet žinau, reikės ilgai pasiimu šulkį ir dėžę. Šitą ten yra su robotai, tu kažkai kitai padėk. Tai jo. Padėk, jo, aš imu šulkį ir dėžę. Ne, tai aš pas save į inventorių pasiimsiu. Ai, gerai. Turėsi dvi šulkį dėžės. Tuoj, palauk. Bet, žinok, ten irgi būk, nes ten kažkaip daug mobų yra. Arklių, asilų, visus tom. O ja, golemas yra, what? Golemas yra, creeperis, žinok, čia. Mes irgi. Nes čia yra golemas, creeperis, lapė. Nu, čia karas. Ateini. Ir čia goliams, kažkaip man keista. Oje, sorry. Tai man reikia kažkokį gerą pitą, nes būtų labai greitas. Aš tai pasiėmė biškelį vėsnį, nes ten noriu savo gerą sugadinti. Aš turiu atras pitęs, tai jiems vis tiek ir labiausiai, tai iš dabar gadinti, nes pas man visi yra efficient. Pas mane vienas efficient 2, kitas efficient 3. O man, žinok, aš reikosiu dabar. Gal nedaraitą rasiu? Aš iki kitos pusės nuėjau. Aš su tavim, kas iš šalia tavęs, aš čia dabar stemim, tiesiog laikų daryti, greitai kosu. Tai man labai apie. Ai, čia ir neatsilažu, matyti, gali kas su šituo. Ai, tu užsidėjai mending, ar ne? Ne, ai, tu unbreaking. Unbreaking, tai. Supratau. Ne, aš man tik matau nesidėsiu mending, nebent turėsim labai daug jau. Tačiau tai yra daug žinau. Buvom reikdu. Man atrodo, kad buvo 19 gal steko. Tiesiog man tik dėl viso atpirktų. Jei, aš jau dėdu iš kalbinės dėžę, tiesiog į vieną vietą padėsiu, negi neimsiu. Jau biš pakirtau, biš.
čia tikrai bus daug darbo, tvam 5 teko per vieną video sugauti. Pa, tram 5? Dvam 5. Aš galvoju, tram 5 su ajatus. Tram 5 čia būtų blogai. Aš pat neįgi tiek nerenkiu. Kiek tu steko turi? Aš į čiolkio dėžį šiaip įdėjau, bet aš neįgi tiek įdėjau čiolkio dėžį. Aš dabar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dabar rankos likučius. Mano pikeksas tu esi už. Pasmenė, vos. O viskas, aš jau nebekertu, einu susitaisysiu piką. Kiek aš turiu steko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13 su biškė. Ok. Kiek tu turi atsala? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 ir 7, 13 ir 7. O jau užteks, aš turiu 13. Aš 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5. Kaip jau turim, žinok, ar galima eiti. Tokiu greičiu apsisukam. Greit. Kad čia dar grybų karvė yra, tai aš galiu pavalgyti iš jos. Taip jau, aš jau nebekasam bocimą. Dabar aš pasimsiu būtinai elytrą, kai statys, nes aš labai dažnai jos invalidas ir sugebu nukristi. O, gun powderį. Nu, tu labai. Nedaryti, man atrodo, tas iš kažkur, nežinau, iš kažkur tai čia. Ateik į papaktą pasaulį ir padėjau tą šelpį ir dėkti į jį. Taip, laukštis. Gal gunpowderį. Gal gunpowderį iš šauker dėžį įdėti. Oi, ne, jam, o ta, ne, tai yra prikasi. Čia aš irgi jo prikasiu, tiesiog įdėkit čia, pažiūrėsim, kiek bus daug. Iš ten šiaip tai yra nedarakas. Ir aš visą pasiemu. Jėjom dar čia. Tai ne, ai, nebėra. Gali išgriaut, nes, ai, jo, aš turiu pats. Nes, palauk, kur aš padėjau tą... Nebėdavo paėti čia, to. Jiems 2, 3, 4, 5. Tiesiog daug jo. Kiek čia jo? Jiems 2, 3, 4, 5. 27 stekai. Ok. Neteriuko. 27 stekai. Palai, pusblokės iškiai. Ok. O aš nežinau, kad mes dvėsim tiek neteriuko. Aš tai padėsiu. Gerai, aš jau laimu statyti mob grinderą. Mūsų laukta mob grinderą. O mes nežinau, kur man. Kur mes jį statysim. Nežinau. Palauk, tu mano shovel kartais nepaėmėjai? Aš neturiu jokio. Aš apščiai inventorių negi neturiu shovel. Rimtai? Tai tada reiškia, jis pradengo. Sad. Shovel nelabai jau... Nelabai jau... O, dar viena, kad taip. Nepalauk. Sutvarkysiu. Aš neturim per daug neteriuto, tai aš... Nederako. Nederutas yra... Aš tiek bijau su to greitų kaską, aš netyčia du blokus įspėsiu dar pasiūrėm. Tas pjausto svagūnus. Labai gražus pasiekimas. To lietuviškai įsigalvoju kažkas. Nelabai kažkokie man jie. Eik tu savo apsidienas, na. Apsidienas tavo draugas turi būti, supranti. Tai šiandien, ta lama gal manęs nesutumt? Nu jo, man irgi skirto aš ten už kamerą. Tokia, o, lama. Jo, būtų su draidenais, padėk. Aš neturiu skydo, Irgi neturiu. Jie mane bai, tik pusė širdėlės. Man tai daug nuėmė. Viskas išėjo, o būtų, ne vienas neišmėtė draideną. Kai vienas su pusė nuėmė. Aš ne PvP žmogus. PvP žmogus? Sakau, aš ne PvP žmogus. Aš iškartau, Pa! Reikės, vėl aš noriu... Alio, išleisk tu mane, išleisk. Tai aš šiam kartui pabaigsim su šita nelaimė, tai aš eisiu vėl... Eisiu susikartinti savo daiktus, iš naujo įsienčiantinti
ieškoti deimantų, gauti daugiau ir tada jo.